Šiandien mes apsilankysim šitoj apleistoj mokykloj. Nieko nelaukiam, varom. Yra kažkas. Dabar su savimi turiu kuprinę. Kaip čia baisu. Čia turiu pasirašiusi savo užduotėlės. Šiandien mes pabandysime išsinešti iš čia knygą, rašiklį, nuotrauką su žmogaus atvaizdu ir kreidą. Tai pasirūpinsim šiek tiek mokykliniam prekiam. Ši žemės ūkio mokykla buvo įkurta 1923 metais. Ji buvo įkurta kaip privati gyvulininkystės mokykla. Uždaryta ji buvo 2008 metais dėl mažo mokinių skaičiaus. Eina savo. Dabar mes randamės rūsį. Einam į pirmą aukštą. Eina šikt. Čia visiškai tuščia. Čia vat matematikos koks kabinetukas būdavo. Ir turime lentą, prie kurios vesdavo tikriausiai pamokas. Žiauriai nejaugo. Bet čia tokia... Šš. Okay. Pažiūrėkit, kokios senos jungtis. Kokios senumo koridorius, laiptai. Pažiūrėkit, ten krypia atrodo. Čia tualetai buvo. Viskas labai apgriuvę ir labai minkštos grindys. Kai eini, tiesiog jaučiasi tas minkštumas. Ok, dabar einam į antrą aukštą. Bandysim ten... Oh my god! Kabinetai, kabinetai. Ir dabar prieinam prie vėl tų paradinių durų. Eik tu! Pasižiūrėk! Eina savo. Esam aktų salėj. O, kaip lubas atrodo. Eik tu savo. Turim tokią programėlę. Čia pabandysim pagauti vaiduoklius. Oi, tu! Kaip visi gandau. Jeigu raudonas dega, tai yra, kad reiškia, kad yra vaiduoklių? Ar čia kažkas yra? Žie. Čia tokios kaip vaizdo juostos. Šitą galim skaityti kaip žmonių vaizdus. Nu, čia gal ne su žmogaus atvaizdu, bet galimai galėtumėm traktuoti, kad ten ir yra žmogaus vaizdų. Tai įsimetam į kuprinę. Nu gerai, užeinam dar vieną kabinetą. Čia su visa panorama į mišką. Grėblys. Uj, tu, žiūrėk! Turim knygą. Nu, čia tokia nelabai knygiška knyga. Tai čia rašo apie bulves. Turim knygą, dedame kuprinę. Galbūt ir čia dar kažko įmanoma rasti. Čia žiūrėkit kažkoks aparačiukas. Žiūrėkit, kamštukas. Dabar liko surasti žinuką. Eik, tu žiūrėkit, papildomas bonusas. Liniuotė. Liniuotė, man kaip papildomas taškas, metam į kuprinę. Buvo kriauklė. Čia buvo tualetas, kurio nevėra. Knygų dar. Kaip šlykštų. Kas čia buvo? Čia adresai visokie su mokyklom. Ir čia dar numeriai yra. Pabandykim paskambinti. Bet čia numeriai negaliojantis. Klaipėdos statybininkų mokykla. Turi 6-3-4. Ką tu peizdė? Nu ką, statybininkų mokykla man nekelia ragelio.
Galbūt rytoj perskambins. Ofu. Šitam dalykui reikės pirštinio. Užsidėkime saugos pirštinės. Marškinukai. Dar čia ir outfitą galima susidėti, žiūrėkit, marškinukai. Batukas vienas, reikėtų dar ir antrą. Reikia dabar įamžinti šitos dalykėlius. Čia koks įdomus toksai. Ranka rašytas. Eik, tu kaip įsigandau! Čia, pasižiūrėk. Išgazdino, nemeluosiu. Čia, va, pasižiūrėkit, va šitas kabės. Kažkoks tai betono gabalas. Na gerai, šitą trajektuot kaip kreidos negalim, nes nerašo. Keista, kad tokia didelė mokykla dabar yra tuščia. Nei mokinių, nei mokytojų. Vaikščiant viduje buvo labai keistas jausmas, nes lyg ir tu esi mokykloje, bet ten kaip ir nėra nieko. Eik sau. Pilna tokių indėlių. Čia sudužė. Vau! Čia, žiūrėkit, lenta irgi buvus. Čia lenta, čia čia maišas kažko pilnas. Kokia va juosta. Įtartinesnis dalykėlis. Noriu pamanyti vieną dalyką. Šiaip sako, kad jeigu yra vaiduoklių, galimai jie gali ir prirašyti. Turiu tušinuką, padėkim čia. Įjungiam tušinuką vaiduokliui. Kuris matomai neveikia. Žodžiu, vaiduoklis parašys kažką. Ir dabar išeinam, biškį pabūnam ir leidžiam vaiduokliui parašyti. Tai einam. Žiūrėkit, parašė, buh, eik tu. Ne, šiaip, nelabai tikiu vaiduoklis, tai. Sėva mūsų triukoji ir einam toliau. Gerai, įsijungia mūsų programėlė. Ar čia kažkas yra? Pasižiūrėkit čia. Čia tai tikrai labai nesaugiai. Čia, žiūrėkit, nieko savo klasė. Ne per daugiausiai jaukiai atrodanti. Nusileidom į aukštą, iš kurio mes čia ir atėjom. Ir dabar eisim dar patrinėsim tą kitą pusę. Ir kas čia buvo? Pakaš, kur aš jiems? Kur aš jiems? Čia aš jiems? Kas čia buvo? Ne. Kamera, paimk kamerą. Aš jau nebegaliu. Aš tiesiog nebegalėjau toliau filmuoti. Viskas, ką norėjosi daryti, tai kuo greičiau iš ten išsinežinti. Planas buvo toks. Aš dar turėjau apatinį mokyklos dalį pasivaikščiat kitoj pusėj. Kaip šitą dalyką paaiškinti? Nu, negali būti vaiduokliai ar kažkokios tai dvasios. Čia labiau sakyčiau, arba ten buvo žmogus, arba ten tiesiog pastato senumas. Ačiū labai, kad žiūrėjot, su jumis buvo Demina ir iki kitų pasimatymų.